Bičiuliai, jeigu jums atrodo, kad šis mano ir pergalės meistrų kurtas saldainis tinka tik prie kavos ir arbatos, labai labai klystate. Netrukus jums parodysiu, kaip šį saldainį paversti labai skaniu užkandžiu. Jums reikės sostinės saldainio, liofilizuotų mango ir aštrių bulvių traškučių. Į keli šaukštus grietinėlės įdėkite smulkintus saldainius ir įdėkite 15 sekundžių į mikrobangų krosnelę. Tada greitai maišykite, kol saldainiai visiškai ištirptų grietinėlėje. Bulvių traškučius mirkykite į saldainių padažą ir apibarstykite liofilizuotais trupintais mango gabaliukais. Bičiuliai, kai norite sugriauti mitą ir parodyti savo ir draugam, kad traškutis gali būti puikus saldainių partneris. Ir kas pasakė, kad jie netinka? Trašku, skanu ir net netikėtinai dera. Išbandykit.